Tai treneri, kas čia ką tik įvyko, ką mes išvydome šiandien Marijampolės futbolo stadione? Įvyko sunkaus darbo vaisius. Taip galima drąsiai įvardinti, sakau, labai džiaugiuosi, didžiuojasi vaikinais, ką jie nuveikė. Žinojom, kas atvažiuoja šalies čempionai. O sakau, praeitą savaitę, kaip tik su jumis kalbėjau, sakiau, kad produktyviai nudirbom tą šiokią tokią pauzelę. Dabar kada vėl savaitę turėjom laiko pasiruošti šitom varžybom. Faktas, gale varžybų jau nebuvo taktika, buvo kova, bet jūs net neįsivaizduot, kaip aš didžiuojusi, kaip aš myliu savo vaikinus. Didžiausios padėkos mano personalui, administracijai, fanam, kurie yra nerealūs. Tai ką įvyko sunkaus darbo vaisius, manau. Šiek tiek be abejo buvo ir tos sportinės sėkmės, be kurios sporte na, turbūt pergalės tokios nepasiekiamos, na, kažkas pavadintų galbūt stebuklų, o vis dėlto koks buvo tas žaidybinis planas ir kodėl pirmajame kelnyje na, buvo kur kas, sakykim taip, niuresnis vaizdas, nors skandžiojotės, bet apie antrą atskirai po to paklausiu. Buvo dalinai toks žaidybinis planas, kad kentėt. Mes turim tikrai greitų žaidėjus puolime, kovotojus absoliučiai visus, bet turim greitus priekį žaidėjus ir kentėti teisingai užim pozicijas zonas, kad nesuteik per daug erdvių ir kaip podcast'e tinklalaidėj treneris Ramonas yra pasakęs, prieš Žalgirį visada partizaninis karas. Nu. Pralaiminėjom po pirmo, bet kovą pavyko laimėti po pirmo kėlinio, antram jau pavyko laimėti, tai džiaugiuosi už tai. Ką tokio pasakėte per rungtynių pertrauką vaikinams, kaip motyvavote ir kaip galbūt atlikot kažkokius taktinius pakeitimus, kad na, antrajame kėlinyje tiesiog suduva momentais dominavo net aikštėje? Nieko nekeičiau, tris žodžius pasakiau, keep on going, viskas. Vieninteliai žodžiai ką, bet sakau, mačiau vaikinų akis ir pasakiau, mes šiandien nebandysim mušto įmušį. Būkit ramus, mes tikrai įmušim, tai džiaugiuosi, kad nepamelavau šį. Nutraukite ir įvarčių badą, praėjusiame ture su A lygos lyderiais nutraukėt taškų badą, panašu, kad Sūduva dabar kyla ir tolsta nuo turnyro lentelės dugno. Kas toliau? Toliau Telšių Džiugas, ar ne? Toliau labai paprasta, nežiūrim, kas atvažiuos ar koks varžovas bus, ruošiamės, stengiamės ir einam laimėti. Tai gal skambės labai keistai, kada 6-0 nuo Hegelmano prasileidom, bet mes vieną irgi važiavom laimėti. Taip, yra visokų niuansų, bet sakau, mes su treneriu, su medicinu, su visas personalas ruošiam komandą tik pergaliai. Tai faktas, jauna komanda turinti kelis patyrusius žaidėjus, dėl to tai yra normalu, kad yra banguotumas. Tai čia yra normalus, bet vėlgi, pasakykit, kuri komanda neturi tau banguotumų. Taip, mum gal tas banguotumas yra biški skaudesnis retkarčiais, bet kada jie nustebina su kaupu šitie vaikinai, manau.